Tai yra tavo pirmas kartas? Mhm. Aš tiesiog krisiu tą vandenį ir kvėpuosiu ramiai. Nes mano mintis yra daug stipresnės. Nei mano kūno pojūčiai. Galiu padainuoti dainelę, jau jeigu norite pamatyti mano psichologinę galę. Tikriausiai ne visiems Dievo duota tokia dovana kaip Diorai. Gaudai diską, eini duoti diską į rankas ir stai gal. Padaviau diską į rankas. Super.